Kukurūzniko pilotas Aurimas, kaip ir daugelis mergišių, pakliuvo ant savo paties kabliuko. Daug dėmesio skyręs romantiškam įvaizdžiu, jis pamiršo, kad ne visos merginos šiais laikais domisi debesimis ir žvaigždėtų dangumi. Kągi, galbūt ši mergina išimtis iš taisyklės. Labas. Labas. Aš Rima. Aš Aurimas. Malonu. Malonu susipažinti. Prašom prie mūsų turtingo stalo. Kai aš jį pamačiau, jis taip pat iš kart pradėjo kalbėti apie žvaigždes, apie dangų, lyg norėdamas kažkur skristi. Galbūt mes ir turėjom kažkur skristi, bet aš to nepavečiau, nežinau. Galbūt lėktuvas nepakilo. Taigi, su Aurimas, man 24 metai, aš esu iš Vilniaus. Taip. Kokia alio reklama skaito, kad kad... Suvizduoji, kad esi paukštis? Ne paukštis. Kiekvienas žmogus, manau, svajoja būti paukštis ir turės sparnus, kad būtų nevaržomas ir neprikaustytas. Na, kodėl? Aš tai reiklinti noriu būti. Simpatiška mergina, maloni iš išvaizdos, patraukė plaukai ir dvi kasytės. Esi tikintis? Tikintis kuo? Šiam pasauliu pasitikėti nieko negalima. Va tai, net o ypač moteriai. Todėl, kad kiekvienas žiūri iš savo pusės ir kiekvienas turi tiek slaptų norų ir kiekvienas, manau, vis tiek yra iš dalies egoistiškai žiūri. Todėl, manau, pasitikėti kažko nelabai galima. Vaikinas, kuriam 24 metų, iš tikrųjų labai keista, kad jis dar nėra radęs savęs. Ir galvoja apie kažkokį kosmosą, apie svajonės. Iš vis gyvena kažkokiose nerealiuose dalykuose, iš tikrųjų. Žvaigždės, saulė, mėnulis. Nežinau, jam reikėtų galbūt kažko daugiau pasidomėti, ne vien astronomija. Nemėgstu nusileisti ant žemės, nes kadangi ant žemės vien tik tai žemiški rūpešiai. Kam tų rūpešiai reikia, manau, vis tiek reikia bet kokiam dalykiai žvelgti gerąją pusę tik tai. Tik tai šviesa, kaip prabūdus, turi du pasirinkimus. Bet jis taip pasirinkščia, tam pasimatymas. Šaunuolis. Šipsatys iš ryto reikia ir daugiau savim pasitikėti. Jeigu nebus gražių dalykų, tai bus negerai. Žmonės turi įsiteikti ir savo. Tuo prasme, labiau leisti savo atsipalaiduoti ir nebūt kasdieniškam. Leiskit savo pasvajoti ir leiskit įgyvendinti savo slapčiausius norus ar vizijas. O tavo vakarą ir gal patinka vaikščioti kiną? Patinka kartais. Tu jie prigavai šaunuolis, toliau taip. Koks filmas geriausias? Romantika? Fantastika? Geriausia tai yra komedija, iš tikrųjų, kai galima pasijuokti. Aš... O turi savo mėgstamiausią, kurią galėtum žiūrėti ir žiūrėtų, gal ir žiūrėjai 20 kartų? Juoktis ir juoktis, galėtum žiūrėti ir juoktis visą vakarą. Aš kaip nuobodį temą, taip netrodo? Kas nuobodį? Tema. Tema. Tai pasiūlyti, kaip tu to žvaigždės, gyvenimas, kiekvienas, kiekvienai tiek istorijoje, tiek dainoj. Ir kiekvienas žmogus nusako savo gyvenimą. Skaitai knygas? Knygas, aš semiuosi informacijos iš žmonių. Aš bandau atrasti save įvairiausios rytiuose, darbe, moksluose, atrasti savo gyvenimo kelią. Kaip tu galėtum įsivaizduoti, tarkim, paukščio skrydį? Mūsų ateitį. Turi vieną minutę. Mes paskraidytume lėktuvu, išsirinktume nuostabiausią žemės kampelį, ant kurios kalvos būtų nuostabi pieva. Mes pasikurtume tą namą. Ir lokiais, su lokiukais važiuoju. Susikurtume gražią ateitį. Turėtume du vaikus. Vieną tau, vieną man. Kadangi. Kaip neįdomu ir buitiška. Vaikinas iš kart pradėjo pasakoti, kad jis įsivaizduoja naktyje mane. Ir iš tikrųjų tai labai keista, nes taip kalbėdamas žmogus dažniausiai galvoja iš tikrųjų apie lovą. Tai nežinau, ką jis to norėjo pasakyti, bet pasakė. Gali parodyti savo rankas ir daug žiedų turi, ar nemėgsti? Turi žiedų. Paprašyk, kad parodyti, iš ties tobi rankas žiūrėjo, gribės rankos. O ant kojas turi žiedų? Baja, kokie gražų žiedai. Sakyk, aš tau gražesnius padovanočiau. Bet aš tau padovanočiau daug gražesnius. Vieną patį nuostabiausią, kurio tu nenusiimtum visą gyvenimą. Nes tai būtų su kodu.
Kokio kodo? Kod, kaip iš devinčio knygos. Žiedas su mistiniu kodu. Tai yra mistika. Mistika yra patrauklu, mistika yra fantastika. Ir kas priverčia žmogų susimastyti ir pagalvoti, kas tai yra, tai jis skatina mąstyti. Aš matau, kad tavo akis yra rudas. Aš žinai, kad ruda akį meluoja? Ne, kodėl žino tik tai mitą apie rudas akis? Kodėl apie kitas akis nebėra mito? Tiesiog rudos akis, žmogus žiūrėdamas į jas, nemato, ką jisai galvoja. Nes kadangi žmogaus akis viską išduoda. Iš jų galima perskaityti žmogaus mintis. Akis gražiausias, manau, žmogaus. O klaus, ką jinai skaitė dabar jo akise? Ir paklaus, ką jinai mato savo akise? Paklaus. Labai gražiai. Prisiminiau patarlį tiesiog, kad rudas akis dažniausiai meluoja. Ir vaikinas puolė iš karto teisintis, kad ne, mano akis, aš nemeluoju ten. Ir panašiai. Tai iš tikrųjų labai nuskambėjo keistai, nes vaikinas galbūt galvoja, kad aš jį kažkuo kaltinu. Turi tokią nuostabią šypseną, turėtum teikti žmonėm kuo daugiau džiaugsmą. Dėkui, bet šiaip iš tikrųjų tokie komplimentai yra girdėti begalio kartų. Galėtum sugalvoti ką nors naujesnį. Pasakyk, o tu man ką gali papasakoti tokiam šviežaus, negirdėto originalaus? Galėjai sugalvoti. O tai kokios yra šviežiausios naujienos? Kas yra šviežiausios? Tuo jau pavasaris ateis šviežumas, atsigavus, medžių pražys, bus labai šviežia. Aišku, dabar atnykus metas, žiema, nors ir ta žiemos nėra žinoma čia. Šlapdriba negražu, bet manau vis tiek. Mes galime susikurti šviežumą. Manau, mergina, girdėdama mano komplimentus, priėmė tuos, kuriuos norėjo priimti, o kuriuos neišgirdo, vadinasi, ne jie buvo skirti. Kitau bus liūdna. Ir tu norėsi saldžiai užmygti, įsijungsi šitą kasetę. Pasiklausyk savo. Filmuosime. Apklijuok ją taip bananais dabar. Užmigti saldžiai, pažiūrėsi. A toi, à la façon que tu as d'être belle, à la façon que tu as d'être à moi. Labas. Žinau, tu šiandien nerimauji. Bet prieik prie lango, pažiūrėk, kokia šiandien graži naktis. Ryškiai šviečia mėnulis ir plazdena žvaigždės. Įsižiūrėk į mėnulio šviesą. Joje pamatysi mano šešėlį. Mano šešėlis primins mūsų romantišką vakarą, kai mes praleisdavom ne vieną akimirką kartu. Pačios saldžiausios svajonės, beskraidant tiek dieną, tiek naktį, renkant laukų gėles, kurias pyniau tavo plaukus. Pradėjus filmuoti vaikinais, iš tikrųjų labai pasimetė ir žodžiai trukinė, nežinau ką sakyti, sakė tą patį per tą patį. Geriau papasako man dabar kokią linksmą istoriją, nes aš baigiu žymėkti. Linksmą istoriją? Tai gerai, tai naktį reikia miegoti, reikia linksmą. Gal šitą norėsiu paklausyti, gal... Sakyk, labas, mes randamės bare, nemiegok. Bet sudėtinga. Ne, sudėtinga, žiūrėjau. Taigi, kaip šauni vasarą ateina, iš ryto smagiai išviečia saulutę, atsidarius plačiai langą, peršaku per jį. Ir per langą pašaka? Taip, per langą, per duris gan įdomu, reikia linksmiau. Ir tai bus nufilmuota viskas, visas veiksmas, labai smagu. Ir išbėgame mes kartu prie vandens, aš teksto neturėjau. Ir iš viso bendro pasisakymo buvo, kad patys mėliausiai žodžiai yra pasakyti švelniai jausi. Tai kokią tu mano pižamą įsivaizduoji? Pižamą? Su malonim kojinim? Aš man kamerą. Įsivaizduoju pižamą, tai Jėvos kostiumą. Na, aš dabar kasetę tau norėčiau įteikti. Kurią mes čia nufilmavom. O kamera. Tai jinai išjungta. Aš toks filmavimą. Dabar pakelk taurelę, gali prieiti prie jos. Taurelę. Prieik prie jos ir, sakyk, labai norėčiau padovanoti tau savo patį karščiausią bučinį. Aš dabar norėčiau tau. O taip, prilaužti reikia. Prilaužti reikia. Čia, vaizdu. Ir į krūtį krūčio. Nu, pat. Ką jau čia žiūrėjus mane? Jaukim žagų. Jau, norėčiau padovanoti tau karštą bučkį žanduką. Šaunuolis, šaunuolis. Žiūrėk, ji tavo. Baigim. Viskas. Sakyk, atsisveikink ir ten važiuoju. Karštas bučinys, tai mano manimu, tai būtų lūpas, o ne... Tarkim, į skruosą, tai tas pats kas į kaktą.
ir šiaip vaikinas priejo, taip šaltai pabučiavo žandą ir nuėjo. Taigi, aš manau, suradau savo svajonę. Gal pažiūrėsi mane? Man patinka medavot, kad žmogus žiūrėsi. Taip. Man malonu sutikus tave, tavo akis grįžybą. Tu nustabiai. Tai jau irgi girdėjau. Labai panašiai į mano svajonę, kadangi aš mėgstu labai sapnuoti. Ir aš, man dabar dežavau, pasikartoja mano sapnas. Ir aš manau, kad mes dabar pakilsime į dangų, link žvigždžių, ir eisime rinkti nuostabių gėlių, kurios auga danguje, kurių tu dar nematei. Antras pasimatymas neišvengiamas. Iškart išsivedė, net neklausė.